BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pagarba, pagarba vyrai. Padariau tyrimą. Kai tik tai būdavo maikės tos tokios karinės galvos, palpris tada gautas. Pagarba, labas vakaras, gerų rungtynių. Vargo, labas, gerų rungtynių. Klausykai, 12 numerio koks? Tiksliai vardą, man pasakyti. Džiavin, na? Ok, aš. Ainam dar reikia man vandenuką pasidaryti. Что, жесть, мистер? Честно. Давай, Хебри, ты ранее. Шутир нас осталось, лейкис. Не надо, Побуква от Пашальгеры, не ну их, давай. Time to go! Gentlemen! Good game. Арго, Семен. Давай. Hey guys, wait. Labai gerai. Hey, Javin. Watch out the screen. You're on the limit of the screen. Screen, okay? Okay. Evo du, vyrai, linija, žiūri. Now head! Aš manau, kad dėda tą kamuolį, bet tai galima eiti ir pasižiūrės. Gerai, palau. Viskas čia gerai, matas laikas. Vietė langa viskas ok, kaip ir... Jo, dabar žiūrėk, kada sužiūrėjai? Dvi sekundės. Ne, dvi sekundės, 12. Wait for the shot, check the feet. Jeva, žiūrim linijas, vyrai, linijas žiūrim. Watch out the line, ok? Don't be too fast. Now last one, guys. Беранку, вирай, беранку! Отравление было, дошли! Я подкинул себя пришли, был дождь, а потом они сыпали остатик, и отравление кое подбило землю. Bet jeigu dar viena tokia bus reakcija, kas jo, tai bus įspėjimas, gerai? Jis keičia padėti, o tu bumpini. Aurinai, Maikė, tu labai didelis, labai matai. Last one, wait for the shot. Slobas, aš pasisuko ten čiučiut su sportėjo. Viskas gerai. Žalgiris dar turi one ball to give. Legaliai vyrai, legaliai! Turės treidė man per galvą, tu mačiau. Aš nemačiau pas į... Flek! Žalgiri, gali judėti, jeigu nori. Justin! Only one! Metimai, einam pažiūrėt ar laiku, ar ne? Atakos laikas, pražanga, gerai? Okei. Gerai, viskas nešim. Ką? Laiku viskas. O Nazas, trečias numeris. Pražanga. Hey, Justin! First of all, you know that the referees are not enemy, yes? Yes, just look. Two things. On the post, don't hold the D jersey. It's one thing, yes? When I'm posting? Yes. And another one, when you're on the defense, arm bar, don't put the open. Yeah, okay? Hey guys, last one. And don't push and don't hold, okay? That's good. This guy's good, Kebra. Viskas jisai parodė, tu parodė nesportė, jeigu jie nori, gali challenge. Dešimt nesportė. Aš viskai pašlygėsiu su Lanu, nes jisai per daug kaštų nesportės. Nes jisai tam viskai atėjo čia dabar, nors aiškai buvo iš karto nesportė. Bet jisai viskai ir padramintų savo tokį dėmesį. Ir gerai. Mes iš karto sušmėjom pražangą nesportė, ne? Bet tu emocijom taip sukeli, kaip kapitonas turėtum būti čia ramiausias.
Tai tu taip, jo, tai tu iškart. Nes Margeris atėjo ir pradėjo priekaištaut, kad nebuvo tipo. Žiūrėk, tai mes darom savo darbą. Sutinka, ne? Tai tu mums turėtum padėti, kad būtų emocijos kontrolė, gerai? Ir nepamirštam, kad Uleckas turi nesportį. Į kamulį. Blokavimo pražanga, paprasta blokavimo pražanga. Jis jeigu jį pašakdino. Ačiū, Margeri, ačiū. Morning, guys! Wait for the shot. Last one. Lauri. Kai žaidėjom pauso, svarbiausia, nedurti krūtinį, eik aplinkui. Supranti? Morning, guys! Last one. Edgarai, be baudų, gerai? Be baudų. Gyti, linija. Komandinis darbas, akių kontaktas. Ta patį laikom, jeigu jie tą patį žaidžia. Jeigu jie keičia kažką, mes pažiūrim, ką jie keičia. Nepramiegam to momento. Nepramiegam, jeigu jie keičia. Jeigu nekeičia, mes tą patį teisėjom ir laikom. Offensive foul. No basket, Vilgas. Gerai, legaliai. Vienas, kamuolys yra, be rankų. Linija, Good. Geras, labai gerai. Interai, labai gerai. He dropped his shoulder. No? He dropped his shoulder. Mes juos dabar gerai laiko, gerai tiesiog, nes jie padėjo kontaktą. Toliau tą patį. Ir mes žinom, abiko pusės turi įspėjimus. Jeigu bus out of control, tos ar mūsų linijos, turim nepramiegotą momentą. Žaidžiam vyrai, let's go! 12 numeris, 4 foul. Call challenge turim dėl pažeidimų. Gerai, dabar žiūrėk, man reikia va šitos va, kur va šitas va labai geras. Ir dar plius ir langas. Gerai, kažkaip. Jisai lėtė to pačiu ir kamulį ir langą. Dvylikto vardas, atsiveri. Koks dvylikto vardas? Javin, man buvo. Sunkus tas vardas. Be baudų vyrai nenori, tai vienas baudos, ok? No foul! Be rankų Margo, be rankų tik tai. Niekam. Ne, skrisdamas, kai užsigavo, nebent į grindus galvą biškai. Nes ten didelį greičių varė. Ne, kontaktas buvo, bet nekinėjo, kaltė buvo. Mane dydžiu, čia bus derinukas namų darbai. Nes 4 sekundės, kažkas išėjus. Ar metimo pasakotų. Roland! Fix the hand, ok? Fix the hand. Jo, jis sugavo tokių mažiukų. Jo, mažiukus tokių žingsnis padarė. Justin, just too much contact inside when you're coming for the rebound. Yeah, but first you use hands, okay? Ne, tu pirmas neįsijo kontakt. No hands and no foul. Ball in, guys. TV time out. Minutę sudeginom, bet ar rungtynės labai gyvo. Laikymės šiandien, dar šaunas. Toliau tą patį. No foul, guys, no foul! Kynan, fix the shirts, please. Legal, guys! Pasižiūrim! Bonus, guys. Niek šiandien mūsų nepastebėjo, galima. Sakome, iki neįdą pasimatymo jau kitą savaitę, kur turėsime išskirtinį renginį. Komanda dėkuoja visiems žiūrovams šį sekmadienį palaikusiems savo mylimą komandą. Ačiū jums už jūsų palaikymą.